Artūras Ramoška neatspėjo, kur bus pasiūstas kamuolys. Ir 1-0. Įvartį pelnė gynėjas, priekinis centrinis gynėjas Nerijus Gudaitis. Tai antrasis Nerijus įvartis šių metų Lietuvos čempionate. O daugiau kaip du įvarčius yra įmušę tik tai trys Roma futbolininkai, jau minėti Dončenka, Pocius ir Šuika. Mažikiečiai vėl atakoja, aišku, atakos iki pat rungtynių pabaigos. Čia negali būti ir kalbos apie tai, kad savo aikštėje bandyti išlaikyti minimalią persvarą. Labai pavojingai žaidžia Vidas Dončenka ir įvartis. Taip. Labai lengvai susitvarkę su trim gynėjas baudos aikštelėje ir tikrai gražus įvartis. Dešimtasis Vido Dončenkos įvartis Lietuvos čempionate ir jis tapo vienvaldžių lyderių, snaiperių klasifikacijoje. Jaunas futbolininkas, jam tik 20 metų. Romar žaidžia nuo šio sezono pradžios. Į komandą atėjo iš pirmos lygos klubo Telšių Mastės. Ir įdomu, kad per pirmąjį Lietuvos aukščiausios lygos čempionato ratą jis sugebėjo įmušti daugiau įvarčių, negu pernai žaisdamas pirmoje lygoje su daug silpnesniais be abejo varžovais. Galima daryti prielaidą, kad šios dvi minutės nuo 37 iki 39 tapo lemiamomis. Jūs matėte trumpą Lietuvos ryto reklamą. Rungtynės tęsiasi. Šlupčiodamas palieka aikštę. Čia apžiūrės gydytojai ir nuspręs, ar Korsakovas gali tęsti rungtynės, ar geriau jį pakeisti. Ir smūgis į vartus. Kiek neapdariai juos paliko Dilda. O baudos aikštelėje sėdi kažkuris iš mažikiečių, Nerijus Gudaitis. Kažkas atsitiko mažikiečių gynėjai. Kauniečiai, nepaisant to, gražina kamuolį į žaidimą. Raimundas Vainoras. Pavojingas perdavimas. Gynėjai suskubo išmušti kamuolį galvą iš baudos aikštelės. Ir baigėsi pirmasis kelinys. Jį rezultatu 2-0 Mažeikių FK Romar laimėjo prieš Kauno FBK Kauną. Baltijos televizija tęsia transliaciją iš Mažeikių miesto stadiono apie 13 turo Lietuvos futbolo čempionato turo rungtynes tarp Mažeikių Romar ir Kauno FBK Kauno. Pirmasis kelinys baigėsi rezultatu 2-0 šeimininkų naudai. Trumpai apie pirmą kelinį. Mažeikiečiai visą kelinį turėjo akivaizdžią teritorinį ir žaidybinę persvarą, tačiau iki 37 minutės kauniečiams pavyko sėkmingai stabdyti pavojingas Romar atakas. Ir tik tai 37 minutę, po to, kai svečiai baudos aikštelėje pargriovė Arūną Šuiką ir buvo paskirtas 11 metrų baudinys, Romar išsiveržė į priekį įvartį, iš 11 metrų baudinio įmušė Nerijus Gudaitis. Ir taip pat po 2 minučių rezultatyviausias Lietuvos čempionato lyderio polės Vidas Dončenka gana lengvai išsivadavo iš 3 ar 4 gynėjų apsupties baudos aikštelėje ir
labai tiksliai ir stipriai smūgiavo į tolimą apatinį vartų kampą. 2-0 po pirmojo kelnio. Tiems, kas ne nuo pradžių žiūri mūsų transliaciją, perskaitysiu komandų sudėtis. Kaip matote, FBK Kauno komandoje 8 numeriu žaidusi Arvydą Korsakovą pakeitė 18 numeris Naglis Miknevičius. Korsakovas jau nuo pirmojo kelnio vidurio. Ir labai pavojingas momentas. Arūnas Šuika beje išleidžia jau antrą 100% progą pirmame kelnieis iš 14 ar 15 metrų smūgiavo faktiškai tuščius vartus ir pataikė į skersinis. Šiuo atveju jis taip pat turėjo puikią progą pasižymėti, tačiau vartininkui Artūrui Ramoškai pavyko nukreipti kamuolį virš savo ginamų vartų. Kampinis vėl pavojinga situacija. Grigonis, ketvirtasis Rytas Blažys, penktasis Raimondas Statkevičius, šeštasis Darius Gvildys, septintasis Svajūnas Černiauskas, aštuntuoju. Labai pavojinga situacija, smūgis į vartus. Atakavo ketvirtasis numeris Raimondas Žutautas, kažkurio aš mažikiečių kuo ir Raimondas Vainoras nelabai sėkmingai šiandien kelia kampinius. Jau trečią kartą, man atrodo, kamuolys labai lengvai atitenka varžovams. Ir Rolandas Vaineikis, mažikiečių komandos kapitonas, aktyviai veržiasi. Vėl pavojinga situacija prie FBK Kauno vartų. Remigijus Pocius atsiprašo Artūro Ramoškos. Psichologinis galbūt dalykas. Geriau pralaimėti 0-4 garbingai kovojant, negu... Labai geras perdavimas Černiauskas. Ir 11 metrų baudinys turėtų būti. Ne, nebus. Mano nuomone, Darius Dildas sugriebė vis dėlto už kojas besiveržinti FBK Kauno futbolininką. Epizodas kartojamas. Taip, akivaizdžiai vartininkas žaidė ne į kamuolį, kaip sako futbolininkai žaidė. Sezono pradžia, dar daug techninio broko. Tačiau bent jau mažikiečiai tikrai ir labai pavojinga situacija buvo Saulius Mikalajūnas. Smogiamoji jėga, turint galvoje tai, kad komandoje žaidžia Žalys, Miknevičius, atsiprašau, nespėjo prie kamuolio. Keitimas FBK Kauno komandoje, Raimondo Statkevičių, penktai numerį keičia 12 numeris Darius Gražys. Ir labai nesėkmingų momentų Darius Gražys išėjo į aikštę, nes tik jam pasirodžius. Štai sproginė petardas, trečiasis įvartis. Ir atrodo pasižymi Arūnas Šuika, futbolininkas, kuris praleido dvi realias galimybės pasižymėti, vis dėlto, kaip liaudėjo sakoma, trečias kartas nemelavo. Arūnas Šuika, tai antrasis jo įvartis antrose rungtynėse žaistose Lietuvos čempionate Mažeikių Romar komandoje. Iš viso tai septintasis jo įvartis Lietuvos pirmenybėse, penkis įsimušė pirmame rate žaisdamas Klaipėdos Sirijoje. Vis dėlto atkaklumas davė savo vaisių, visą laiką Šuika stengiasi žaisti aktyviai, stengiasi ieškoti patogios pozicijos. Ir 3-0. Kauniečiai išsimeta kamuolį iš užribio. Rukavičius tai padarė, taip pat kamuolys prarastas. Suklydo. Štai dar sykį kartojama Dončenko smūgis. Pataikė į gynę ir Arūnas Šuika. Nu, atiduoda jie Egidijui Žukauskui. Kova dėl kamuolio, Gražys neseniai įėjęs į aikštę. Labai dar viena pavojinga mažikiečio ataka ir... Artūras Ramoška paima kamuolį į vartus, atsiprašau, į rankas. Kauniečiai turi galimybę kiek atsipūsti ir organizuoja pavojingą kontrataką. Žalys smūgis
turi būti į tolimą kampą, tačiau Žalys smūgiavo taip neužsimojęs visiškai, netikėtai ir galėjo vartininką apgauti, bet nepatekė vartus. Labai netikslus perdavimas.